Kągi, sveiki. Kaip ir matėte, pirmoji eilė įspėjimas. Įspėjimas, kad šitą informaciją, kurią dabar šiandien pateiksiu, galbūt ne visiems reikėtų girdėti, nes kai kurios tai gali labai sunervinti arba supykinti. Tai va, įspėjimas dėl karo grėsmės. Šis vaizdo įrašas skirtas tik tai paliekantiems Lietuvą. Kitiems žiūrovams tai gali sukelti neigiamas emocijas, tokias kaip baimė, nerima ar net pykti. Todėl persiuskite šitą įrašą tik tiem, kas planuoja palikti Lietuvą ir išsiparduoda savo nekilnojamo turtą, nes traukiasi nuo galimos karo grėsmės. Dabar šiandien mes kalbėsime, ant kiek ta karo grėsmė yra reali, ant kiek čia yra tik tai žiniasklaidos ar politikų propaganda. Ir po to paaiškinsiu, kas nutiktų su nekilnojamo turto kainom karo atveju, kaip būna kitose šalyse. Po to paaiškinsiu, kaip vyksta nekilnojamo turto procesas, kaip greitai gali tikėtis ir paslaugų kaina. Jūs galėsite, jeigu jau kam reikės bėgti nuo karo, tai pas mus galėsit netgi užsakyti paslaugą pardavimą nekilnojamo turto per dieną, per savaitę, bet aišku, tai atitinkamai kainuos. Tokia yra situacija. Niekada nemaniau, kad nekilnojamam turte turėsiu apie tai kalbėti, bet situacija reikalauja to ir jeigu kas galvojate, kad aš tai darau tam, kad irgi pagąsdinti galbūt kaip žiniasklaida, tai mąstykite logiškai. Tai, ką dabar pateiksiu čia informaciją, netgi tam tikra prasme aš atkalbėsiu pirkėjus pirkti. Kai kurie pirkėjai pamatę šitą video įrašą, nustums turto pirkimą, įsigijimo reikalus vėliau, kada daugiau viskas paaiškės. Tai mums, kaip nekilnojamo turto pardavėjams, tai yra blogai. Tai yra blogai, kad jeigu žmonės, reiškia, stabdo nekilnojamo turto įsigijimo reikalus, vadinasi, mes turime mažiau pirkėjų, ar ne? Bet kadangi mano bendruomenė vertina mano pasisakymus už tiesą, už teisingą informaciją, tai netgi šito atveju aš pateiksiu teisingą informaciją ir rizikuodamas prarasti tam tikrą kiekį pirkėjų, bet pirkimai vyksta visada, netgi karo atveju, tik tai tie, kad kainos, kaip vėliau paaiškinsiu, yra kelis kartus netgi pigesnės. Tai vat, kas norite tikrai išlošti, pigiai nusipirkti ir galite rizikuoti ir laukti, kol prasidės karas, jeigu jisai prasidės. Gerai, startuojam dabar šitai. Startuojam pirmoje eilėje, pasidalinsiu aš ekranu, pažiūrim, ką žiniasklaida sako. Mes visi puikiai žinom, kad žiniasklaida negalima tikėti, ypač tą masinę, kad dažniausiai jie meluoja arba atstovauja kažkieno interesus, bet kartais mes žinome, kaip žiniasklaida formuoja masių mentalitetą, žmonių ruošia žmonių sąmonę vienam ar kitam veiksmui, kurį jie ruošiasi įdieginėti. Tai šiaip turbūt gąsdinti jie neturi tikslo. Galimai, kad jie ruošia žmonių sąmonę. Kągi, tai vat dėl to dar kartą aš įspėju. Šitą informaciją nesiūskit bet kam, nesusilauksite pykčių, susilauksite nepasitenkinusių žmonių. Todėl siūskite tik tai tiem, kurie masto panašiai kaip jūs, nesiūskite visiems. Žmonės pradės jūs kritikuoti, vadinti konspiracijų teorijos šalininkais, žmonės pradės juoktis iš jūsų, arba sakys, viskas bus gerai, kitaip tariant, jūs nuteikinės priešingai, arba bereikalingai sugadinsit jų dieną. Jeigu jau ir bus garas, tai tegul būna jie laimingi iki paskutinės minutės. Aišku, kai sirenos pradės kaukti, tada jie supras, kad jau per vėlu. Ar ne? Dabar dalinuosi aš ekranu ir žiūrime, ką mes turime, jeigu eiti žiūrėti tą stebuklingą internetą. Ką šneka Lietuvos žiniasklaida apie galimą karo grėsmę. Nu ir aš čia tokių, visų pirma, įdomumo dėlį parašykit man, ką jūs reiškiasi. Aš va, matot, čia jau dariau paieškas karo grėsmė Lietuvoje.
karo grėsmė Lietuvoje. Ir man įdomu, ką jums išmeta pirmoji vietoj. Žiūrėkit, čia jau turbūt dirbtinis intelektas jau pateikė, ne? Kariuomenės vadas artimiausių metų tiesioginės karo grėsmės atseit nemato, bet čia jau senas, čia kovo mėnesio, ar ne? Žiūrime Sabaliauskaitė apie karo grėsmę Lietuvą. Ji labai reali, ar ne? Karo grėsmė, TV3, karo grėsmė vis realesnė. Čia sausio mėnesį dar tikrašiu. Karo grėsmė šiame Lietuvos mieste slėptuvių nėra. Žodžio, tiek laikrašiai įvertino karo grėsmę Lietuvai, ar ne? Tiek laikrašiai Nausėda apie karo su Rusija grėsmę suprasmė, kad pavojus yra. Rimtai? Kas tą pavojus skatina, ar ne? Nerimo indekso tyrimo 77% lietuviai jaučia tiesioginę karo grėsmę ir Lietuvoje. Trečius metus gyvenant COVID-19 viruso sąlygomis, baiminantis dėl Rusijos sukelto karo Ukrainoje. Lietuvai kylančios didžiausios grėsmės. Kariuomenės vados mano, kad karo grėsmė Lietuvoje bla bla bla. Žodžiu, pilna yra straipsnių. Dabar aš pažiūrėsiu, čia kai įvedė, jie turėtų parodyti, bent jau Google, to aš Google patikrinsiu, ne? Bent jau Google turėtų parodyti, karo grėsmė Lietuvoje. Karo grėsmė Lietuvoje. Ar ne? Tūkstantį rezultatų išmeta. Matot, tūkstantį visokių straipsnių, prifarširuota internetas, žiniasklaida, visokie Delfiai, TV3 ir visokios kitos tos masių manipuliacijos priemonės, aš vadinčiau. Nes aš pats 25 metai nesivadovauju tais visais dalykais, aš informaciją stengiuosi gauti iš labiau patikimų šaltinių nei šitie propagandiniai kanalai. Ar ne? Tiek yra informacijos Google, kai darai paiešką. Dabar žiūrima, aš dar YouTube'o. YouTube'o pasižiūrėjau, čia Akerui rodžiau, kaip netgi Kasparovas šneka, reiškia šachmatistas, pasaulio čempionas, irgi apie karo grėsmę. Dabar žiūrim, ką čia irgi straipsnis, kad karo grėsmė vis realesnė, šiandien mes Lietuvos mieste slėptuvė nėra, o priedangos sutilpų tik pusę gyventojų. Matot, net Lietuvoje tik tai pusė gyventojų tiltų. Toliau man šitas patiko. Landsbergiai tepa slidės. Čia, jeigu kas nematė, aš šiek tiek klausiau, čia yra 2 valandų toks pokalbis, kur Žemaitaitis kalba šitą Lietuvos... Reklamą iš Žemaitaitė, čia profesorius kalba kažkoks tai, žodžiu, aš tai... Po to čia Rūta, man atrodo, Rūta Janutėnė, žodžiu, kad Landsbergiai parduoda verslą, Šimonytė bankrutuoja, biudžete katastrofa. Siūlyčiau pasižiūrėti šitą, pakankamai įdomiai taip kalba ir žodžiu, profesorius, va, Janutėnė, žiūrim, čia šitas. Toliau, įdomus dalykas, palaukit, aš tuoj pažiūrėsiu, ar aš garsą esu įjungęs ar ne. To aš sustabdysiu pasidalinimą ir įjungsiu su garsu, kad jūs girdėtumėt. Ar ne? Kad būtų su audio. Taip, įdedu dabar audio. Ir dabar turėtume girdėti. Klausom, ką šneka LRT. Lietuvoje iki pat vasaros tęsis aktyvios karinės pratybos, galinčios paveikti ir civilių gyvenimą. Keliose didmiesčių dalyse trumpam įsigalios komendanto valanda, pramoniniai rajonai virs karinėmis teritorijomis. Atliksim Lietuvos kariuomenės tranziciją iš taikos metų į karo metų struktūrą su aktyvaus rezervo karių šaukimas. Įtampa artimuosiuose rytuose nemąžta. Izraelio kariuomenė. Kitaip tariant, karas, brangiai, karas Lietuvoje planuojamas, matomai jau ruošiamas, ar ne?
nes jau reikia pratinti. Matot, jeigu dabar staigiai prasidėtų karas arba paaiškėtų, kad karo grėsmė reali, tai žmonės tiesiog teptų slidės iš Lietuvos, kaip ir sako, kad Landsbergiai jau planuoja tepti slidę, kur čia tas yra. Landsbergiai tepa slidės. Tai va, tarp kitko patarimas yra toks. Šiaip Amerikoje yra visada sakoma, follow big pockets, ar ne? Sekite didelės kišenės. Nu, Landsbergių nežinau, kiek turtas ten turi, jie dešimtis ar šimtus milijonų, koks jų kapitalas yra šeimos, bet jeigu jie tepa slidės, tai jie tikrai išveža iš Lietuvos ne milijoną ir ne du, ar ne? Ir gal jau seniai yra išvežta ir suinvestuota ir taip toliau, tiesiog nori matomai išsivalyti pilnai. Tai reiškia, paprastas žmogelis, kad per daug nesigilinti, negaišti laiko analizėm, turėtų irgi tepti slidės arba susitaikyti su likimu, kaip šiandien su vienu žmogum kalbėjau, sako, nu ką, eisiu kariauti. Turi šeimą, turi vaiką, jisai eis kariauti. Turbūt pats netiki tuo, ką sako, ar ne? O gal tik tiesiog žmogus tiki, kad jis čia patriotas, kad jis gins šalį nuo okupantų, ar ne? O tiesa yra tas, kad patys valdininkai tik ir laukia, tik ir organizuoja vietinę valdžią, kada tas karas bus. Tik tai nėra jį taip lengva prastumti, ar ne? Nes karas, brangiai, yra biznis. Karas yra biznis. Paprasčiausiai žiūrėkite, kaip padarė pinigus iš didžiosios lygos metu, kiek milijardų padarė, ar ne? Aš iš nekilnojamo turto galiu pasakyti tik tai tiek, kol žmonės prigazdinti medijos išsirikiavo prie autobusų už Cepelino ar Petys už Laisvę ar ką, kol jie reiškiasi gavo tą stebuklingą vaistelį, kur dabar turbūt nekaip jaučiasi, ne? Už milijonus, milijonės vertės viešbučiai buvo supirkinėjami už tuos pinigus, ar ne? Tam tikros kompanijos, kurios reiškiasi laimi konkursus, gauna pelną ir supirkinėja, bet žinokit, kaip nekeista, ne Lietuvoje supirkinėja tuos viešbučius. Ar ne? Čia tokios informacijos biškutį iš vidaus, ar ne? Dabar, ką aš pats pastebėjau, ar ne? Ką aš pastebėjau? Visų pirma, aš dabar nesigilinsiu, ką mes, pavyzdžiui, prieš prasidedant Rusijos karui, aš paklausiau atitinkamo kontakto, kuris labai gerai tos reikalus išmano, ar ne? Turi tokios vidinės informacijos, žvalgybinės informacijos. Tai mes, kai čia įvyko tas kalbėjimas, kad bus karas atseit Ukrainoj, mes paklausėm jo per vieną pasėdėjimą, kaip jis mano, kaip jis mato, ar bus karas, ar nebus. Tai man patiko jo reakcija, jisai iš to klausimo net nusijokė. Kodėl jis nusijokė iš to klausimo? Todėl, kad jisai į mano klausimą žiūrėjo kaip į nebrandaus vaiko, kaip leliuko kokio klausimą. Tai ir atsakymas buvo toks, kad žinoma, kad bus, jis negali nebūti. Ameriko tiek jau farširuoja kažkiek ten laiko, ešalonai sveža, skraidina tiek amunicijos, tiek ginklų yra pagaminta ir jos reikia kažkam tai parduoti, kažkas jos turi sunaudoti, kad karui neįvykti neįmanoma, yra kontraktai, yra susitarimai, jie turi būti vykdoma, karas negalėjo nebūti Ukrainai, ar ne? Ir čia tiem, kas galvoja, kad kažkokie okupantai puola Ukrainą ir taip toliau, pasidomėkit, kas yra karo mašina, Amerikos karo mašina. Netgi čia kažkur Bidenas dar milijardą dolerių duos. Amerikiečiai, paprasti žmonės Amerikoje labai prieš tokią Amerikos kišimąsi, lindimą visur, kad visų karų finansavimą arba netgi jų sukūrimą, ar ne? Tai žodžiu, nes iš to Amerika gauna didžiulis pelnus, ar ne? Bet yra kaip yra. Kas nori, tarp kitko yra lietuviška knyga Karo menas, siūlyčiau pasiskaityti, šiaip bendram išprusimui, kad žiūrėtumėt į karą, ne į kaip pasakoja, kad princas, ten princesė norėjo užkariauti, laimėti ir taip toliau, bet suprastumėt, kaip karos, čia pats karo menas, kaip vykdoma. Tarp kitko,
Šiaip įdomu modeliai, čia ne, yra iš tikrųjų vertimas va šitos knygos, Sun Tzu, čia va tikra, ta tikra knyga, kur skaito visokie įmonių vadovai, va patarčiau įmonių, gal mano konkurentai geriau neskaitykit tos knygos, ar ne, nes po to būsit labai karingi prieš mane, bet Sun Tzu, The Art of War, čia yra pilna knyga, anglų kalba, lietuvių knygutė, va tokia yra, čia tik tai, man atrodo, įvadas ar kažkas yra išverstas toks, sutrumpinta versija. Lietuvoje, aš manau, galit nusipirkti. Geriausia visų laikų knyga, kad taktika ir strategija. Va taip, kažkas parašė čia Lietuvoje. Ne? Žodžiu, karo menas. Karo menas, kad žiūrėtumėte į tą karą kaip į... Karo menas pavadino, matot? Karo menas. Jie net nemano, kad karas yra kažkoks blogis ar kad kažkoks tai, reiškiasi, nelaimė. Jie tai pavadino menu. Menas, ane, Sun Tzu. Sun Tzu, žodžiu, kad tai yra menas, brangiai. Tai yra menas, o lietuviai išvertė irgi pavadino karo menas. Tai va, šiek tiek pasidomėkit, kas yra tas karas, bet dabar aš pasidalinsiu, ką aš pastebėjau. Tai apie, kad Ukrainoje karas bus iš manęs, dar prieš 2 ar 3 mėnesius mes klausėm, ar bus Ukrainoje karas ar ne, iš manęs pasijokė ir pasakė, kad žinoma, kad karas bus, jis negali nebūti. Ar ne? Nes karo ta industrija, Amerikos karo industrija, taip pat kaip ir farmacijos industrija, tai yra 2 galingiausios pasaulyje industrijos. Ir koks keistas sutapimas, ar ne? Didžioji liga atsirado ir po to iš karto karas atsirado Ukraino, Izraelį ir Lietuvoje jau planuoja, jau ruošia žmonių sąmonę, kad jau tas karas turi būti. Ar ne? Dabar ką daryti, ką daryti, ką daryti, ką daryti tokiu atveju, jeigu tas karas vis dėlto būtų, arba jis darosi jau vis labiau ir labiau realus, kaip žiniasklaida rašo, ar ne? Ką daryti? Nu tai va, galėsim, rašykit komentaruose, kokie yra pasiūlymai. Aš pasakysiu, ką aš pastebėjau, ką žmonės daro iki šiol. Per paskutinius 2 mėnesius, labai daug klientų su manim, kur bendrauja, parduoda savo turtą ir išvažiuoja. Spėkite iš pirmo karto kur. Rašykit komentaruose kur, ar ne. Gal jūs kažkokių kitų dar kitos informacijos turite. Bet ką aš pastebėjau, tai yra jau kaip liga, kaip virusas, kaip daugmaž vėl, kaip abių banda. Davai visi darom taip, ar ne. Žmonės parduoda namus, parduoda ne po vieną namą, parduoda namus po 100, 200, 300, 500 tūkstančių ir išvažiuoja gyventi į Ispaniją visam. Tarp kitko, jeigu kas klauso šito video ir turite, esate brokeris Ispanijoje arba turite brokerių pažįstamų, rekomenduokit, sukontaktuokit mane, va mano telefono numeris 866-022-120. Jau dabar aš perduosiu savo klientus jums, kurie nori įsigyti turtą Ispaniją. Ir aš patarčiau tais, kas užsiimate Ispaniją. Gal norit bendrą įmonę atidaryti, nežinau. Nes panašu, kad mes tų Ispaniją važiuojančių žmonių ir perkančių nekilnojamo turtą turėsim vis daugiau ir daugiau. Tai jeigu kas norit, kažkas iš Ispanijos, turit mažiau patirties, bet norit, galima atidaryti bendrą įmonę ir padėti žmonėm įsigyti, to aš jau juokiasi iš manęs, kažkas rašo, jau juokiasi iš manęs. Tai dabar, žodžiu, tai yra masinis reiškinys, brangiai. Tas turto įsigijimas Ispanijoje jau yra masinis reiškinys. Nu ir juokiai sako tas, kas juokės paskutinis, ar ne? Dėl to aš sakiau, šitą video įrašą siūskite tik tai tiems, dar kartą tą įspėjimą, tik tai tiems, kas supranta. Čia daugiau žmonėms, kurie turi pinigų ir kurie gali kažką dėl to daryti. Žmonės, kurie neturi pinigų, jie tiesiog norės neigti. Jie neigia neišvengiamą galbūt. Supranti, jie nenori to tikėti, nenori, tiesiog užblokuoja, taip žmonėm yra lengviau psichologiškai susitvarkyti su neišvengimo dalyku. Ar ne? Per paskutinius 2 mėnesius, to nėra buvę per 30 metų,
kad tiek daug žmonių parduotų nekilnojamo turtą ir pirktų Ispanijoje. Dabar aš tiksliai nežinau, kur jie ten Ispanijoje perka, todėl būtų įdomu, kas Ispanijoje dirbat, pabendrauti, kur lietuviai pagrinde perka. Kokiose vietovėse norėčiau, jeigu kas nors va, tokią apžvalgą padarytumėt, paaiškintumėt, parodytumėt man žemėlapį, kur kas, kur kokie projektai ir taip toliau ir panašiai. Tai va tos dalykus būtų tikrai malonu iš jūsų išgirsti, kas jau užsimat nekilnojamo turtu lietuviai, kas užsima nekilnojamo turtu Ispanijoje, tai aš jau dabar jums galėčiau duoti ne vieną pirkėją, su kuriuo galėtumėt pradėti šiandien bendrauti ir jie netolimo ateity, galimai šią vasarą įsigys nekilnojamo turtą Ispanijoje, bet jie nori daugiau informacijos, jie tik žino Ispaniją, nežino nei kur, kur geresnės vietos, kokios kainos, kur kas, susiekimas ar dar kažkas, tai žodžiu, kur ten turizmo zonos, kur ne, kokios tos kainos, iš tikrųjų rinkos analizė. Žmonės nori pirkti, bet nori tų dalykų žinoti, aš apie Ispanijos rinką nieko nežinau. Tai vat čia, sakykime, labai man padėtumėt ir mano klientam, kurie jau išsiparduoda nekilnojamo turtą per mane ir išvažiuoja į Ispaniją. Kai kurie jau yra nusipirkę, kai kurie jau viską žino, jiem pagalbos nereikia, bet kai kurie nori dar pagalbos. Tai vat per 2 mėnesius mažiausiai pasikalbėjau su kokie 20 žmonių, kurie būtent tokiu tikslu parduoda nekilnojamą turtą. Mano draugas nusipirko Ispanijoje, mano programuotojas ieško dabar nusipirkti Ispanijoje. Reiškiasi, dabar prieš savaitę man paskambino iš Čikagos, prieš kelias dienas iš Čikagos paskambino ir sako, man galimai reikės parduoti namą Lietuvoje, bet aš noriu, kad tu viską daugmaž sutvarkytum, kad man net nereikėtų į Lietuvą grįžti, kad pinigai važiuoja į Čikagą, o reiškiasi, jinai net nenori grįžti į Lietuvą, nes bijo, kad gali būti, reiškiasi, prasidėti realūs veiksmai. Žiūrėkite, ta komendanto valanda, taikos metais komendanto Lietuva, Lietuvoje komendanto valanda, wow, kas galėjo pagalvoti, ar ne? Bet reikia paruošti žmonių sąmonę, kad jie jau pasiruoštų, kad staiga vieną dieną sireno sukauks, sakys, nu dabar imkit ginklus, viskas šaukiamas amžius. Ta, a jeigu nesutinka, turbūt matėt ir iš Rusijos pusės, ir iš Ukrainos pusės, matėt, kaip gražiai jaunolis atvažiuoja, kariškiai su autobusiuku, apspardo, apdaužo į autobusiuką, važiuok į Mėsmalį. Reiškiasi, važiuok tu gelbėti, kovoti už mus, kaip tu čia negali kovoti. Kaip tu negali, juk tu turi būti patriotas, tu turi ginti Ukrainą. Rimtai? Ar rimtai? Nuo ko ginti? Nuo ko ginti? Ar tiesiog trilijonius verslus daryti, tik trilijonės pajamos daryti ir kvailinti žmonės, kas yra karas, ar ne? Tai va, tai tokį dalyką aš pastebėjau, kad dabar va, neseniai lietuvių porelę čia prieš kelias dienas sutikom ir užsiminiau, kad va, nekilnojamam turte tokių visokių dalykų vyksta, tai jisai sako, tai jo, sako, mano aplinkoje daug kas jau visi susipirkę Ispanijoje, ar ne? Tai va, rašykit komentaruose, kaip jūsų aplinkoje. Ar yra žmonių, kurie, va, rašo, Agnė, mano draugė nusipirko Ispanijai, mano draugė, turbūt irgi Ispanijai, Agnė, ar irgi Ispanijai nusipirko tavo draugė? Turbūt, aš sakyčiau, 95% perka Ispanijai. 95% perka Ispanijai. Tarp kitko, vieni klientai parduoda, dabar irgi atstovauju juos pardavimuose, parduoda namą ir perka. Spėkit kur? Pas kaimynus, Baltarusijai. Baltarusijai. Netgi šitokių sugalvoja žmonės idėjų. Kitaip tariant, žmonės jaučia kažką tai. Galbūt dabar į tai nesigilinsi. Galbūt tai yra paranoja. Galbūt tai yra nepagrįstos baimės. Galbūt nieko nebus. Bet mano patarimas būtų brangėjai. Va, aš šitokių patarimų jums įrašiau, ar ne? Kad būk pirmas, kad nereikėtų verkti, pasiruošk. Amerikoje yra toks posakis. Better safe than sorry. Geriau būti saugiu, negu apgailestauti. Geriau būkit saugus, negu po to apgailestaukit, kad nepasirūpinot saugumu. Ar ne?
Ir čia žiūrėkite į tas rizikas, į tas grėsmes, jau reikėtų žiūrėti pasaulinį kontekstą, reikėtų žiūrėti, kaip globaliai vyksta, kokie procesai, kokie veiksmai. Žodžiu. Daug negerų dalykų vyksta. Daug negerų dalykų vyksta. Vyksta kai kurie žmonės iš mano aplinkos, ar iš mano aplinkos žmonės, kurie turi tik tai 10 milijonų, sakykim, tai tie tokie, nu, turi pinigų, gerai gyvena, bet jie nėra dar super turtingi, ar ne? Bet jų aplinkos žmonės, kurie pažįsta, kurie turi ten 100 milijonų ar milijardus, tai ruošiasi kažkam neišvengiamam, kažkam labai rimtam ruošiasi netolimoje ateityje, 5-10 metų laikotarpė ruošiasi dabar labai rimtai. Labai rimtus pasiruošimus apsaugoti savo šeimą, apsaugoti save ir savo šeimą. Tai va, karo grėsmė brangiai yra realesnė nei žmonės mano. Ir, o kalbant dabar apie nekilnojimą turto kainą. Tai va, ką aš pastebėjau? Aš pastebėjau tokį dalyką, kad vyksta masinis judėjimas. Masinis judėjimas yra, ir tai nėra kažkokia... Facebook'o prisižiūrėję žmonės ar kažką, žmonės rimti, turintis verslus Lietuvoje, turintis sugebėjimų daugiau nei vidutinis žmogus, perka nekilnojamo turtą arba kaip atsarginį, arba išsiparduoda viską ir išvažiuoja iš Lietuvos. Pasiruoškit, mano patarimas būtų pasiruošti blogiausia. Dabar šnekam apie nekilnojamo turto kainas. Žinokit, kad kiek aš matau, nekilnojamo turto kainos krenta ir dar kris. Daug kas laukia pavasario. Nu va ką, brangiai, pavasaris atėjo, tai ką, kainos pakilo. Dabar vasara jau artėja, kainos kils. Deja, nekilnojamo turto kainos, ką aš matau, po biškutį koreguojasi į apačią. Tai aš paėmiau tokį pavyzdinį scenarijų. 100 tūkstančių, jeigu būtų namo kaina, sakykime, 100 tūkstančių, tokio paprasto namelio kažkur tai, ne, jeigu būtų kaina 100 tūkstančių. Tai čia vien tai, kas dabar vyksta, ta karo propaganda, ta, sakykime, suvaržymai, visi apribojimai, ta žmogus spaudžia, turbūt pastebėjo, ta paprasta žmogus spaudžia per visus galus, per mokyklas spaudžia, per farmaciją spaudžia, per bankus spaudžia, per visur, žodžiu, vyksta, kuo tai, žmogus yra palikęs ne toks, kad naudingas kažkoks tai tvarinys šitoj mūsų kūrinėje, ar ne, bet žmogus yra palikęs kaip resursas, kaip nereikalingas netgi resursas. Kaip net nereikalingas resursas, todėl galima jį naudoti, tyčiotis, ką nori, galima su juo daryti. Ir įdomiausia, kad tie žmonės nelabai ir priešinasi. Tai vat, tai kas dabar vyksta, ką aš matau, kad kainos turi koreguotis. Jeigu 100 tūkstančių, tai po mėnesio gali tik 95 bekainuoti, 90, 85 ir taip toliau. Tai tai, kas dabar vyksta, kainos turėtų koreguotis iš lėto. Iš lėto, kol galų gale jos nusikoreguos iki kažkiek. Jūs turite suprasti, kad kainos kiltų, turi kažkas gero vykti šalyje. Kas gero Lietuvoje vyksta? Nu, papasakokit man, nebent va politikai sako, kad gyvenat gerovės valstijai, bet kad iš tos gerovės nelabai kažkas ten matosi. Dabar rinkimų laukiat naujų, ar ne? Gal tie, kurie išrinks nauji, gal jie bus geresni, ar jie bandys, kadangi alkani, ar jie bandys dar daugiau pavogti? Ta nauja gauja, nauja šaika. Dar labiau jūs mulkinti, ar ne? Dar labiau jūs išnaudoti. Kaip čia bus? Nejaugi jūs tikrai tikite, kad atiduodate savo balsą kažkam tai. Ir staiga jūsų gyvenimas pagerės. Dėl to aš sakiau, šitas video įrašas ne visiems brangiai yra skirtas. Tik tai, kas supranta. Tai tas kritimas turėtų būti tiesiog žmonės palieka Lietuvą. Ir dar koks dalykas, kas išvažiuoja masiškai iš Lietuvos? Iš Lietuvos masiškai neišvažiuoja. Sakykime, tie, kurie negali išvažiuoti dėl kažkokių priežasčių. Arba jie, sakykime, kaip čia įvardinti, nenoriu aš tų žmonių blogai pavadinti. Bet žmonės, kurie negali sau leisti išvažiuoti dėl kažkokių priežasčių, dažniausiai dėl finansinio, ne? Iš Lietuvos, ką aš matau, išvažiuoja
veiklesni tokie žmonės, turintys pinigų, kurie galėtų tą patį energiją, kurie galėtų Lietuvoje atrodo kažką kurti, statyti, vystyti, na, tikrai sukurti tą gerovės valstybę. Būtent tokie žmonės nusispjauna ir išvažiuoja. Ką tai reiškia? Reiškia, yra didelis intelektų nutekėjimas, didelis kapitalo nutekėjimas, energijos nutekėjimas. Tai kas lieka? Ai, bet girdėjau, į Lietuvą priveža visokių spalvotų. Veža ir veža ir veža, kuriem nusišikne tos Lietuvos, kuriam yra neįdomu, kurie galbūt turės Lietuvoje vykdyti kažkokią misiją kažkieno sugalvotų. Nepagalvojot apie tai, kad jiem skersti vietinius gyventojus bus labai lengva, jeigu taip reikės daryti, ar ne? Kodėl? Todėl, kad Baltieji kažkada skerdė jų tautas, ar ne? Taip, kad jiems skersti baltuosius bus labai lengva, jie su malonumu tai darys, ar ne? Gal su tuo tikslu prisivežė, nežinau, jūs turbūt vietoje geriau žinote. Tai va čia nekilnojamo turto kainos ir aš turiu užbaigti, nes turim susitikimą. Reiškiasi, čia paprastai turėtų kainos po biškutį degraduoti. Todėl jau geriau, kad ir mažą kainą jum parduoda, duoda kas, parduokit dabar, nes vėliau gausit mažiau. Bet žiūrėkit, kas nutiktų, jeigu būtų karas. Karo atveju, tu aš pažiūrėsiu, kad čia neuždengtų. Karo atveju, brangiai, žiūrėkit, sakykime, jeigu prasideda rimtai karas arba jau reali grėsmė už kokių 3 mėnesių, ne? Tos kainos kaip ir čia krenta po biškutį, nes jau žmonės jaučia, išvažiuoja ir jau pirkėjai, ir bankai jau nebe taip galbūt skolintų, ar ne? Nors bankam nusišikti, jie suka savo orinius pinigus ir jie netgi, jeigu žinotų, kad rytoj karas būtų, dar jom vis tiek įpaišytų paskolą, ar ne? Tai va, tos kainos krenta. Ir vieną minutę, per vieną dieną, jeigu prasideda karas, jūsų nekilnojamo turto kainos, tiesiog paskelbtas būtų karas Lietuvai, arba pajudėtų link Lietuvos tankai, ne? Jūsų nekilnojamo turto kainos, jeigu 100 tūkstančių kainuoja, jūsų namo kainas taiga be kainuotų tik 20 tūkstančių. O čia noriu, svarbu, kad suprastumėt. Ir jūs man skambinsit, sakysit, Dariau, ar gali parduoti jau čia, va, tą, padėk parduoti, gal kam nors reikia, žinai, gal kažkas neplanuoja bėgti iš Lietuvos. Viskas gerai, parduosiu aš jūsų namą, bet aš jį parduosiu už 20 tūkstančių, galbūt už 10 tūkstančių. Tai yra nekilnojamo turto kainos, staiga kris 5 kartus ar netgi 10 kartų, bet jūs gausite pinigus bilietui, maistui, kad gatvėje negyventumėt kažkur tai pabėgę į svetimą šalį, kad nereikėtų gyventi palapiniai, dar kažkam tai ar ne, kad pradžioj 2-3 mėnesiam gautumėt pinigų. Jūs už savo namą, už kurį dabar galit gauti 100 tūkstančių, jūs gausite 10-20 tūkstančių ir tai būsite laimingi, jeigu kažkas pirks jį. Tai va čia su nekilnojamo turto kainomis karo atveju. Jeigu būtų karas, brangiai, suvokite skirtumą kainų kritimo. Jau dabar žmonės, kodėl pirkėjai atsargiai ir derės ir ilgai ieško, nes nu, kaip pirkti turtą šalyje, kurią vadina papročio zona, kurią vadina, kur visa ta valdžia tik tai reskaluoja, reikia karo, reikia pradėti karo, reikia siūsti, davai remkim Ukrainą, davai Ukrainos vėliavas visur ir taip toliau. Nu, kaip turi žmogus jaustis? Ypač jaunas žmogus, kuris nori gimdyti vaikus, kurti gražią kažkokią ateitį, kaip jam jaustis? Kaip pasitikėjimas rinka, šviesia ateitim, ar ne? Koks pasitikėjimas? Nulinis, va matėt, aš toj pačioj žiniasklaidoje ten daro apklausą, 77% jaučia realią grėsmę, ar ne? Tai yra beveik visi, tik kas penktas gal apsirūkęs arba apsinarkošinės, nejaučia karo grėsmės, ar ne? Tai va, dabar, tai čia su nekilnojamo turto kainam, brangiai, supraskite, kad jos negali kilti, nei pavasaris, nei vasara jum nepadės, nes yra nutekėjimas energijos, nutekėjimas intelekto, kapitalo ir taip toliau žmonės išjuda iš Lietuvos ir tai yra masinis reiškinys. Kai kas grįžta, kai kas, ai, tiek to, dirba ten, prisitaupė tų pinigėlių, Norvegijoje, Švedijoje ir taip toliau, ir pardavimai vyksta. Todėl prekyba vyksta nekilnojamo turto. Mes parduodam. Žiūrėkit, namų brokeriai YouTube kanalą, va, aš jums užleisiu
namų, mūsų pasižiūrėkit, ką mes sugebam parduoti, sugebam padaryti papročio zonoje, ar ne? Namų brokeriai, užėkite į namų brokeriai YouTube kanalą. Ir čia kas norėtų daugiau pasiklausyti, pasižiūrėti, ką mes pardavėm namus, ar gal mes čia tik tai tuščiai giriamės, šnekam, gal mes nieko neparduodam, ar ne? Tai va, užėkit namų brokeriai YouTube kanalas, Facebookas, tarp kitko, irgi namų brokeriai. Ir čia grojaraštis turbūt bus lietuviškai, jeigu angliškai, tai playlist. Ir užėkite klientų atsiliepimai. Tai va, čia yra nufilmuota daug video įrašų klientų atsiliepimai. Aš siūlyčiau pasižiūrėti va, tą 17 minučių paskutinį įrašą. Namų brokeriai pardavė 3 namus per 3 dienas. Ir keis. Čia va, kalba žmonės, kurių namą mes pardavėm, kurių namus pardavėm. Ir pardavėm, per 3 dienas pardavėm 3 namus. Kadangi mes dirbam visiškai kitaip, negu kad dirba Lietuvos agentūros, ar ne, dirbam komandoje, dirbam su marketingistais, bet visus tuos dalykus, kad paruošti organizuoti, kainuoja, brangiai, kainuoja. Tai čia va tokia jums naujiena, kad parduoti mes parduosim, bet nelaukit šitų kainų. Jeigu jau kažkas priimėt sprendimą parduoti dabar, tai parduokit dabar, net jeigu tos, tarp kitko, dar įdomus dalykas. Mes dabar ką reklamuojam, ką pardavinėjom, kas savaitę nuleidinėjom kainos po 5000. Nuo namų, kurių kainos iki 200 tūkstančių, nuleidėjom kiekvieną savaitę po 5000 ir patys pardavėjai, aš dar bandau tą kainas aukštesnės išlaikyti, pardavėjai, ne, mes jau 10 tūkstančių į apačią, mes, man reikia parduoti ir taip toliau. Tai va tokių įdomių pastebėjimų, ar ne? Karo sugriaunami, nesuprantu, kaip pirkti namą tokio šaly. Algos kilo, okay. Žiūriu, čia jau, kaip ir sakiau, yra žmonių, kurie pyksta jau. Nu, tai tokius pykstančius mes kaip ir turime greitai anuliuoti, ar ne? Nu nieko, po to tos piktuolius ištrinsi. Tai, aha. Okay. Nu, šiais laikais yra gerai, galima piktuolius labai greitai pašalinti, ar ne? Čia apie kainas. Toliau. Judam toliau. Dabar, kas jau nusprendėt parduoti? Va čia labai svarbu. Kas nusprendėt parduoti namą? Labai svarbu, kad suprastumėt pardavimo procesą. Labai svarbu suprasti pardavimo procesą, nes žmonės galvoja, atiduos man, pasirašys sutartį ir mes parduosime per mėnesį, jie gaus pinigus. Ar ne, nieko panašaus. Kaip pavyzdys, dabar vieną namą mes pradėjom gruodžio pradžioj pardavinėti, rankpinigius gavom per 1,5 mėnesio, čia labai greitai, nes kita agentūra pardavinėjo 9 mėnesius ir visiškai nieko. Ten keli klientai buvo atvažiavę, mes per 1,5 mėnesio 25 klientai atvažiavo ir turtas parduotas. Yra klientės atsiliepimas, meilutė iš Kauno prie klientų atsiliepimo, gali ateit klausyti, turtas parduotas per 1,5 mėnesio buvo. Surastas, gautas avansas. Bet dabar tik tai šio, jau greičiausiai, jeigu negavo, tai jau turėtų gauti visus pinigus. Pats, kol jinai gavo pinigus, užtruko 5 mėnesiai. 5 mėnesiai, ar ne? Jokio karo Lietuvoje nebus, rašo Justas,
Bet šis kainų burbalas tikrai sproks. Jisai jau sproksta, Justai. Jisai bliūkšta, jisai sprok, nesproks, bet jis susitrauks. Ar ne, jisai jau traukiasi. Tai vat, jeigu mes avansą gaunam per pusantro mėnesį ir dauguma mūsų namų, mes atrandam pirkėją per ilgiausiai, sakykime, pats tas toks jau 2-3 mėnesį, ne? Bet čia tik avansą gaunam. Kol gausit visus pinigus, gali praeiti 3-4-5 mėnesiai. Kodėl dabar tiek ilgai užtruko tas pardavimas, sakykime, imkim konkretų pardavimą? Todėl, kad nors mes atradom klientą ir gavom avansą per pusantro mėnesio, po to, reiškiasi, pirkėjas įdavė avansą ir susirašė sutartį, kad per 3 mėnesius sumokės pinigus, nes savo butą turėjo parduoti. Po to, reiškiasi, savo butą jie, kol pardavinėjo, jų pirkėjas per banką turėjo pirkti, atrado pirkėją, jų pirkėjas su banko paskola. Tai kol tie susitvarkė vertinimus, kol susitvarkė, žodžiu, pilnai atsiskaitė, praėjo kažkiek tai laiko ir tada tik tai jie jau tvarkėsi vertinimus, o visur ten savaitė, ten savaitė, ten kol tą sutartį, kol aną, žodžiu, ir galų gale užtruko 5 mėnesiai iki tol, kol pardavėja gavo visus pinigus į kišenę. Dabar kodėl? Aš tiesa, ar gali būti, kad kai kurie, pavyzdžiui, Panevėžy, mes pardavėm per pusantros savaitės, kur kita agentūra pardavinėjo metus laiko, mes pardavėm per pusantros savaitės, bet ir tai užtruko 2,5 mėnesių iki pilno atsiskaitimo ir išsikraustimo, ar ne? Čia fantastiškai greitai buvo viskas padaryta, ar ne? Todėl, jeigu jūs planuojate Lietuvą palikti, sakykime, spalio, lapkričio mėnesį, mes jau dabar turim atrasti pirkėją, kuo greičiau per mėnesį per du, gauti avansą, nes niekas jums pinigų iš karto nesumokės. Labai retai atvejai. Dauguma arba turės savo kitą turtą parduoti, paskolą susitvarkyti, prašys jūsų palaukti, plus tas derybų procesas labai dažnai užtrunka apie mėnesį du, kaip ir nori pirkti, bet ir derisi, laukia, žiūri. Žodžiu, tai jeigu jūs norite gauti, čia realybė tokia, ar būna kartais, kad grinais ir atsiskaitimas per savaitę, per dvi galim padaryti, tai būna, bet ar ta kaina turi būti žema, turi atsiskaitimas savo lėšom, ne grinais, dabar grinais jau nebegalima sakyti, nes nebeleidžia, matot. Ir suprantat, tai čia stebuklingai būtų, jeigu pinigus gautumėt per 2 mėnesius, bet šiaip realybė yra tokia, kad gausite pinigus kažkur tai pusės metų laikotarpį. Kai kurie gaus 3 mėnesių, kai kurie 4, kai kurie 5-6 mėnesių laikotarpį gausit pinigus brangiai. Negalvokit, kad čia jau išstatėt pardavimo ir rytoj atėjo pirkėjas, davė avansą, poryt gaunat visus pinigus. Tai būtų naivu galvoti. Dabar, kiek jums tas kainos brangiai? Paslaugų kaina mūsų. Parduosim greitai, parduosim geras kainas, lyginant su kitais pardavėjais. Mes kainas visada gaunam apie 10-15 procentų aukštesnės, bet mūsų komisinė yra 5 procentai plus PVM'as. Ar ne? Ir sutartys yra labai griežtos, labai kategoriškos. Jeigu kas norite eksperimentuoti, pasižiūrėti kokią kainą, mūsų geriau netrukdykit, sutaupysime ir jūsų laiką, ir mūsų laiką, bet tie, kas pasiruošė mokėti 5 procentus, kur prie jūsų namo mažiausiai 5 žmonės sudirbs, prašom. Dabar ir šiai dienai avansų pinigų nereikia mokėti. Bet jeigu kas nori, kad pardavimas vyktų per mėnesį, tai jau iš tų komisinių turėsit sumokėti 20, jau ketvirtadalį turėsit sumokėti į priekį, kad padengti marketingo išlaidas, kad padengti visas rizikas. Ar ne? Jeigu kas nori dabar per mėnesį, jau ketvirtadalį turėsit į priekį. Vėliau, jeigu kuo labiau eskaluosis ta karo tema, jau mes prašysim 50 procentų komisinių į priekį. Ir jeigu vis dėl to jau rimtai žmonės masiškai tikrai pradėtų išsipardavinėti ir norėtų ko greičiau, tai mes padėsim jums parduoti, bet komisinis imsime 100 procentų į priekį. Pavyzdžiui, jeigu jūsų namas kainuoja 100 tūkstančių arba mažiau, bus 5 tūkstančių eurų, jeigu jūsų namas kainuoja 200 tūkstančių, bus 10 tūkstančių plus PVM'as, tai apie 12 tūkstančių kažkur tai, ar ne? Jeigu 500 000, tai tada būtų 25 tūkstančiai ir jūs jau karo atveju tikrai, bet visų pirma, karo atveju niekas nebepirks namų už 500 000. Ta turėkit. Jeigu jūsų namas 500 000 kainuoja dabar, tai karo atveju už jūsų namą geriausiai atveju gal kokie 100 tūkstančių arba 50 tūkstančių bus galima gauti. Ar ne? Arba palikti jį ten plėšimams, susprogdinimams. Žinot,
Kareiviam irgi reikia kažkur tai pasilinksminti, papramogauti, paplėšti. Čia karo menas. Čia karo menas. Čia, jeigu skaitysite, kareiviams leidžiama plėšti. Leidžiama plėšti, atimti maistą, prievartauti, jiem yra tai leidžiama. Jie sako, kad tai karo nusikaltimas, bet iš tikrųjų tai yra karas, brangiai. Tai nėra, tai nėra kažkoks tai draugiškas susibūrimas, ar ne? Tai va čia ateityje ruoškitės, kad jau turėsit mūsų komandai, mūsų kompanijai mokėti dalį komisinių į priekį. Ir netgi dabar, kas norite būti pirmesni, kas nori būti gudresni, pasirašant sutartį, turėsit pervesti mums ketvirtadalį komisinių ir tada jūsų turtui, aišku, statysim į pirmas vietas ir jūsų turtas bus parduotas pirmiau nei bet kuris kitas. Kadangi parduodančių, jeigu matėte, vien tik aruodė yra apie 8000 individualių namų, mes pagrinde dirbam su namais, o reiškiasi, bet aruodė dar yra ne visi namai. Tai va tokia būtų apžvalga nekilnojamo turto. Čia va, kaip mes dirbam, sakykime, šiuo metu, mes visada gaunam apie 10% aukštesnės kainas nei kiti pardavimai. Kodėl? Todėl, kad kaip pats pardavėjas bando parduoti arba pavienis agentas, jie tokia kaip loterija žaidžia, įsideda vieną skelbimuką ir laukia kažko tai. Aišku, jie nepritraukia tų rimtų pirkėjų, kur sumokėtų gerą kainą. Pritraukia tik blogus pirkėjus ir tokius vidutinius. Ne? Mes, kadangi tų skelbimų yra sudėdama 100 kartų daugiau ir daug žmonių deda, daug žmonių reklamuoja, deda, siūlo, motyvuoja važiuoti, pirkti, argumentuoja, kainų analizės darom, tai aišku, tų rimtų pirkėjų pritraukiama yra 10, 20, 50, iš vis jie yra pritraukiami ir vyksta derybos, tai aišku, tą kainą mes visada gauname bent jau tos 5%, tai tikrai gauname aukštesnę, bet šiaip gauname 10-15% aukštesnės kainas pagal faktinius pardavimus. Ne pagal kas kiek nori, o pagal faktinius pardavimus. Tai va, čia tokia jums informacija pamąstymui, nekilnojamo turto kainos krenta ir jos turi kristi, nes pasitikėjimo rinka nėra. Pačiai Landsbergienė, ta Landsbergienė, man atrodo, kaip tai vadinasi, kiek girdėjau, yra, kiek bent jau šneka, kad turi sunkumų parduoti tą savo švietimo mokyklų verslą, todėl kainos važiuoja investitoriai, investitorių pasitikėjimas pirkti nekilnojamo turtą Lietuvoje yra minimalus. Karo atveju kainos kristų 5 arba 10 kartų ir tai dar būtų labai sunku parduoti. Pardavimo procesas realybėje užtrunka kažkur tai apie 5-6 mėnesius, čia realu to tikėtis, tai vat pasiplanuokit į priekį, jeigu jums reikia pinigų spalio lapkričio mėnesį, manot, kad reikės, kad jau arba jau karas prasidės, ane, tuo metu, tai pasiplanuokite, jau reikalaukite, jau dirbkite to klausimu dabar stipriai, kad po to nereikėtų rudenį verkšlenti. Ir čia yra mūsų paslaugų kaina, 5% plus PVM'as, ir kuo rimtesnė situacija darysis rinkoje, tuo vis turėsit daugiau ir daugiau sumokėti avansų į priekį. Karo atveju turėsit mokestį apmokėti 100% į priekį. Priešingų atveju mes negalėsime su jumis dirbti, kadangi turim išlaikyti komandą, mes irgi turim uždirbti pinigus. Karas karu, bet vis tiek ir per karą reikia valgyti, yra turima išlaidos ir taip toliau. Tai va tiek jums pamąstymų informacijos apie situaciją Lietuvoje. Gana ilgas gavosi toks streamas, bet žiūrėsim, sutrumpinsim gal tą video įrašą, padarysime jį biškutį trumpesnį, kad galėtumėt jūs, sakykim, savo draugam pažįstami nusiųsti. Bet dar kartą įspėjimas. Dėl karo grėsmės šis vaizdas įrašas skirtas tik paliekantiems Lietuvą. Kitiems žiūrovams tai gali sukelti neigiamas emocijas, tokias kaip baimė, nerimė ar net pykti. Todėl persiųskite šitą įrašą tik tiems, kas planuoja palikti Lietuvą ir išparduoda savo nekilnojamąjį turtą, nes traukiasi nuo galimos karo grėsmės. Kontaktai yra čia, kas norite parduoti nekilnojamo turtą. Va, čia mano toks tentas yra kabinamas prie parduodamo namų. Kas norite dirbti su nekilnojamo turto, kontaktuokite, mums reikia ir streamerių, online marketingistų, kontaktuokite, tikrai turėsite ką veikti. Kontaktai yra čia nurodyti. Ačiū visiems uždėmesi. Better safe than sorry. Geriau būkite saugus, negu apgailestauti. Pasiruoškite blogiausiam, o tikėkimės geriausiam.
Tikėkime, kad vis dėlto nepaeis tie globalistų planai, kad vis dėlto žmonės sąmoningės, kad nepuls aukoti pinigų karui. Visų pirma, ir taip iš mokesčių mokėtojų atpaimami milijardiniai trilijoninės sumos išvaistoma yra karui, reiškiasi tam, kad tam tikros šeimos dar labiau turtėtų. Ir dar iš jūsų reikalauja aukoti, pirkti ir taip toliau, kitaip tariant, mulkina žudo jūs už jūsų pačių pinigus. Tai va, tokią gailelę ir užbaigsiu. Būkim sąmoningi, tikėkime geriausia, bet pasiruoškim blogiausia. Kontaktuokit mane, kam reikia parduoti namą, mes pagrindę dirbam su namais. Ir būtinai registruokitės, jūs galite dirbti su nekilnojamo turto virtualiai iš bet kurios pasaulio šalies. Registruokitės. Jeigu kas patirėte neigiamas emocijas, kažkokių blogų dalykų, tai irgi registruokitės. Kartą per mėnesį aš pravesiu seminarą iš kas liečia baimės, kas liečia finansinius blokus, kaip susitvarkyti su savo emocijomis, kaip susitvarkyti su visais tais dalykais, nes yra daug patirties, yra daug seminarų, daug knygų perskaityta, nu ir jau 30 metų su nekilnojamo turtu, 35 metai dirbant su žmonėmis. Ačiū uždėmesi, gero vakaro, sėkmės jums ir iki malonaus.